nusižengusio jam siuvėjo. Išsidrėbė ant pagalvių ir jungęs grojėjo. Pasinėrė į sapnus. Užliūliuotas melodijos. Štai kokios dabar mūsų žemėj nuobodžios šventi švenčiamos datos. Nelyginės. Specialus veidrodis skirtas raukšlėms išlyginti kasmet brangsta. Mūsų mažas sodelis sumenkęs, dangus irgi špiliai suvarstytas, tarsi mentės ir sprantas ligonio. Pusė kūno mes matom. Ir aš kartais sūnui Bogdichanu žvaigždžių prigimtį aiškinu, o jis juoktis mėgina. Šitas laiškas nuo tavos numylėtas ai, anties laukinės. Rašytas tušu plonam ryžių popieriui, kokiam imperatoriui prašau. Tūkstančio lygelis prasideda po mažyčio žingsnelio, patarnės sako, bet ką padarysi, kad kelias atgal nuo to nepriklauso. Daug kartų ilgesnis nei tūkstantis lygų, ypač skaičiuojant nuo nulio. Vienas tūkstantis ar du tūkstančiai. Tūkstančiai reiškia, kad dabar tu turi. Nuo gimtosios pastogės ir beprasmybės užkratas iš šio žodžio persimeta į skaičius. Gena į vakarus, kai pageltusia sėklas iš pabausio suskausio ten. Kur stovi sirna? Jūs fone žmogus, bjaurus ir baisus, kaip hieroglifas, kaip bet kokia kita. Vienpusis judėjimas paverčia mane kažko ištemtu, kaip
Yourself.